Jei pirmai šiandien tenka atidaryti SBD Lietuvos rasto kėlimo čempionatą. Brigita, sėkmės. Ir pirmasis bandymas 30 kg. Bravo, Brigita, gražu. Kol kas Živilė Sapkutė, U72 įskaitos dalyvė, 40 kg. Bravo, puiku. Puikus nusiteikimas akise matosi pas Daivą. Sėkmės pirmajame kelime. 47,5. Be problemų. Gražu. Ačiū. Keliam liną. Gražu. Paliekam tą patį svorį. Tai matyta Daiva Čelnarienė, ar ne, kuri iškėlė 47,5 kg. Ji jau pasigerino savo asmeninį rekordą, net pirmoji kelimu. Gerai. Sandra Vilkienė tvarkosi puikiausiai su 50 kg. Sandra Vilkienė, beje, kuri ką tik kėlė įrankį, ji pirmą kartą dalyvauja Lietuvos rasto kėlimo čempionate. O dabar Elita Čepulytė. Susitvarko pagaliau su svoriu. Elita, puiku. Asmeninis rekordas yra 65 kg. Na ir manau, kad tai yra tik apšilimas. Dėmesio. Puikiai. Viskas tvarkoje. Didinam svorį iki 60 kg. Iš jaunimo įskaitos. Ir Lilijos pirmasis bandymas. Bravo, Lilija pakartoja savo asmeninį rekordą, 60 kg. 67,5 kg. Dominikas Lapėnas. Be problemų. Bravo, Dominikai. 80 kg paruošta jam, beje, savo darbui ruošiasi Liutauras Kazlauskas. Sėkmės žygį. Ir puikiai, pablokime Žygimantui. Kol kas Liutauras Kazlauskas pirmai serijai užsisakęs 90 kg. Gerai, užfiksuoja teisėjai. Kol kas Brigita Lacytė puikiausiai iškėlusi 30 kg, dabar 35. Bravo, Brigita. Jaudulys, matosi, yra jau nugalėtas. Ruošiasi Daiva Čelnarienė. Živilė Sapkutė. Jau dabar bando gerinti savo asmeninį rekordą. 42,5. Ir Živilė turi naują asmeninį rekordą. Sveikinam, Živilė. Gražu. Daiva Čelnarienė, kuri pirmojų bandymų jau pasigerino savo asmeninį rekordą. Dabar jau jis yra 47,5, o dabar 50 kg svoris. Dėmesio. Bravo, Daiva. Labai gerai. Dar vienas naujas asmeninis rekordas, 50 kg. Taip pat ruošiasi ir Elita Čepulytė. Lina Linkaitė, 52,5. Čia problemų taip pat nekyla. Vertės dovanų čekį. O dabar 55 kg ir Sandra Vilkienė, kuri pirmą kartą šiame dalyvauja čempionate. Dėmesio. Antrasis kėlimas. Puiku šiandien. Sandra 55 skaitytų. Ir Elita Čepulytė. Jai 55 kg. Puikiai, fiksuojam,
didinam svorį iki 62,5 kilogramo. Paruošta šitame kelime ir Aušra Lubauskienė. Puikiai. Aušros Lubauskienės asmeninis rekordas yra 65 kilogramai. Lenciūtė, kuri dabar gerint savo asmeninį rekordą net 7,5 kilogramų iš karto. Dėmesio. Grasi. Keliam. Yra, paplokim. Čia buvo gerai. Gerai, 75 kilogramų ir Dominikas Lapėnas. Ruošiasi Žygimantas Berzinis. Gerai, be problemų susitvarko sportininkas Dominikai Bravo. Ramiai, Žygimantai, viskas pavyks. Žygimantas Berzinis, 85 kilogramai. Dirbam! Bravo, Žygi! Žygiai palaiko rastą. Žygimantas ruošiasi 45 Žygilės paskutės. Taip, turbūt. Gerai, 97,5. Liutauras Kozlauskas, jaunimo įskaita. Antruoju bandymu laiko dar yra. Galimi 3 bandymai per 1 minutę nuo iškvietimo. Lieka 30 sekundžių, antrasis bandymas. Padedam Liutaurui. Susikautam, Liutaurai. Na, publika, padedam! Keliam! Bravo! Jūs tik pažiūrėkit, ką gali publika iš šono. Atkeliavo pas mus. Laukiame dar vieno bandymą pagerinti asmeninį rekordą. Kol kas antrajame kelime Daiva užsifiksavo 50 kg. Ir dabar 2,5 kg daugiau. Važiuojam, Daiva. Keliam. Užpykstam, Daivą, publiką. Padedam Daivai. Ir nerealiai. Super. 52,5 kilogramo. Lina Linkaitė. Trečioje kelimų serijoje. Ir Lina puikiai tvarko su 55 kilogramai. Aušra Lubauskienė dabar karto savo asmeninį rekordą. Ir labai paprastai Aušra kelia rastą. Dėmesio. Lilija Ventiūtė. Ir Open įskaitoje 70 kg naujas Open rekordas. Ir Dominikas Lapėnas, 80 kg. Trečiasis jo kelimas. Šaunuolis Dominikai. 80 kilų. Ir čia dabar Žygimantui reikės pagalbos iš šono. Publika, padedam. 90 kilogramų. Žygimantas Berzinis. Šaunuolis. Žygimantai, ar tai buvo asmeninis geriausias? Taip. Ir jis trečiajame bandyme užsakė 100 kilogramų. Bravo, Liutaurai. Liutauras šitų kelimų tampa jaunimo įskaitos nugalėtojų. Programų ir dabar
Dar vienas bandymas pagerinti Lietuvos rekordą. 72,5 kg. Lilija Venciūtė, Open įskaita. Dėmesio. Bravo! Dabar jau tikrai galiu sakyti bravo. Lilija Venciūtė, jai priklauso naujas Lietuvos rekordas Open įskaitoje. 72,5. Siekti aukštų rezultatų, bet visgi tai yra trečioji vieta. Ačiū, Brigita. Sveikinimai, Brigitai. Šaunuolė, Jonate. Bravo, Daiva, pasiektas asmeninis rekordas. Labai gerai. Sveikinimai, merginų. Taip kad kitų metų čempionatas, aš manau, kad bus labai labai įdomus. Bravo. Nuo šios dienos asmeninis rekordas 42,5. Sveikinam, Živilę. Ir pirmoji vieta, pirmas rezultatas, 55 iškelti kilogramai, Sandra Vilkienė. Lietuvos rasto kelimo čempionate ji net neturėjo savo oficialaus iškelto rezultato ir prašom, iš karto 55 kilogramai, tai pirmoji vieta U72 įskaitoje. Tos žadėtosios dovanas, U72 įskaitai, 100 eurų dovanų čekis SBD. Taip, Elita Čepulytė, 55 kg ir tai yra trečioji vieta. Aušra Lubauskienė. Aušra šiandien tikrai galėjo bandyti daugiau. Tikrai, tikrai matėsi, kad trečiasis kelimas buvo toks, nu, stipriai paprastas. Reikia leisti ir kitiems, sako Aušra. Rezultatus. Ir ponios ir ponios. Bravo, Lilija, 72,5 kg. Pakeltas rekordas nuo 65 kg. Tai 7,5 yra labai rimta. Bravo, Lilija, puikus pasirodymas. Merginam teks jau rimtai padirbėti, o Lilijai be abejo sėkmės, galbūt pavyks pagerinti Lietuvos rekordą jau kitais metais. Ačiū! Antroji vieta iškelti 90 kg. Žygimantai, viskas tiesiog puikiai. Sargau už patį, buvo nuostabus pasirodymas. Na ir pirmoji vieta jaunimo įskaitoje iškelti. Programą ir pasiekti naują Lietuvos rekordą jaunimo klasėje yra gan sudėtinga, bet šiem vyrukam aš palinkėsiu tiesiog gero tobulėjimo. 80 kg yra paruošta ir pirmasis Gintaras Glėdis. Pirmoji kelimų serija prasideda jau dabar šiem vyrukam. Bravo, Gintarai. 80 kg įveikta, didinam poreikį 100. Ir Deividas Morkūnas. Kol kas Andrius Pauliukevičius ir jo 100 kg. Bravo. Didinant svorį iki 107,5 kg. 107,5 kg paruošta Ernestas Vingelis. Ruošiasi Audrius Dilginas. Dėmesio. Dirbam, dirbam. Lieka pusė minutės, laiko dar yra. Susikaupiam. Ir keliam, Ernestai. Dirbam, dirbam, dirbam.
Na va, antrasis bandymas jau kur kas gražiau. Dabar gerai. Na, mažinai keliam. Ir be problemų. Mažinas Staniulis. Puikiai susitvarko su 110 kg. Dėmesio. Ir bravo, Deividai. Augustinas Matejūnas, 115 kg. Ir dirbam, Augustinai. Super. Puikiai susitvarkytas su 115 kg. O kol kas 117 Arvidui Mišeikiui. Na, ne taip čia viskas buvo, ko tikėjomės. Susikaupiam. Ir keliam, Arvidai, keliam. Fiksuojam, bravo. Ruošiasi Modestas Dainoravičius. Modestas Dainoravičius dalyvauja ir veteranų įskaitoje. Jam taip pat užsiskaito šis kelimas ir veteranų įskaitoje. Publika padeda Modestui Dainoravičiui. 10 sekundžių. Dirba Modestai. Ir na keliam. Užskaito. O. Modestas greičiausiai turėtų komentarą kažkokį ar ne po visko, kad teko tiek ilgai išlaikyti rastą SBD Lietuvos rasto kėlimo čempionate. Na, kažkaip pirmą kartą galėtų kelti ir geriau ir pagaliau viskas tvarkoje. Gintarai, bravo. 130 kg įveikti. Dabar Gintarai 85. Ruošiasi Andrius Pauliukevičius. Ir keliam Gintarai. Šaunuolis, gražu. Pauliukevičius. 107,5 kg. Na ir Andriau, dirbam. Šaunuolis. Fiksuojam. Ir Audrius Dilginas. 110 kg. Bandymas dar kartelį kelti svorį. Pirmoji serijoje buvo ne taip gerai, o dabar susikaupęs. Audrius Dilginas įveikia 110, šaunuolis Audriau, paliekant tą patį svorį. Ernestas Vingelis pirmoji kelimu susitvarkė su 107,5, dabar kimba į 110. Ruošiasi Mažvydas Staniulis ir Deividas Markūnas. O dabar 110 kg Ernestas Vingelis. Keliam, Ernestai. Keliam, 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 keliam. Yra. Yra, puiku. Ir 115 jau yra pasiruošęs Mažvydas Staniulis.
ruošiasi Deividas Morkūnas. Na, Mažvydai, keliam. Puikiai. Gražu. Paliekam tą patį svorį. Ruošiasi Arvydas Mišeikis. O dabar Deividas Morkūnas ir 115 kg. Užskaito teisėjas kelimą, puiku. 115 įveikta. Užpinstam Arvydą ant savęs. Jėgos truputėlį, kareido. Na, bravo, bravo, puiku. Asmeninis rekordas naujas, pasiektas. Sėkmės, Augustinai. 125 kg. 10 kg žingsnis nuo pirmojo kelimo. Gražu, bravo, Augustinai. Puikus kelimas. Laiko dar yra. Lieka pusę minutės. Ugnies, Modestai, daugiau pykčio. Ir prašom, gražu, Modestas Beinoravičius, 130 kg įveikta. Ir Ramūnas Liebus. Šaunuolis, Ramūnai. Puikus kėlimas, 135 kg įveikti. Gintaras Kunigienas, 140 kg paruošta jam. Ir yra, gerai, gerai, viskas čia tvarkoje. Gintaras Blėdis iš U80 įskaitos, 90 kg, trečiasis užsakymas. Ir Gintaras be problemų tvarkosi su 90. Ir Ernestas turi 112,5, puiku. Padedam Andriui. Lieka pusę minutės. Ir sportininkas tikrai gali iškelti, tiesiog reikia tinkamą užfiksuoti svorį. Davai, Andriau. Ir bravo, puikiai. Puikiai, Andriau. 115 kg įvykta. Augustinas Matejūnas prieš tai iškėlė 125, o dabar 132,5. Šaunuolis Augustinas Matejūnas patenkinta savo pasirodymu. 132,5. Ir žingsnis padidintas 7,5 kg. Ramūnas Liebus, 142,5. Gražu, Ramūnai, puikiai. Dilginas. Ir puikiai, Gintaras Kunigienas turi 145 kg.
Susikaupiam, Audriau. Davai, davai! Čiau, stop! Audrius Dilgina 112,5 kg. Antras rezultatas su 80 įskaitoje. 112,5 kg. Pirmosios vietos dalyvis, tiesa, Audrius Dilgino asmeninis svoris yra 0,5 kg didesnis negu šios įskaitos nugalėtojo. Tokios yra taisyklės. Tiek Audrius Dilginas, tiek Ernestas Vinkelis bandė gerinti Lietuvos rekordą. Grupiai kitais metais lauksime jūsų su dar vienais bandymais ir net nebejoju, kad jie turėtų būti sėkmingi. Šaunuoliai grupiai, ačiū jums. Bendroje šių metų čempionato įskaitoje. Apie rekordą mes pašnekėsime netrukus. Kaip ir techniškai trečiojo serijoje parodė geresnį rezultatą. Sveikinimai Gintarui. Bet tai dar yra ne viskas, kadangi Ramūnas Liepus ketvirtojoje serijoje pagerina Lietuvos rekordą, iškelia 151 kg ir jam už tai atitenka 100 eurų dovanų čekis SPD. Arvidui. Antroji vieta iškelia 130 kg. Modestas Beinoravičius. Modestas Beinoravičius ir tai yra antroji vieta. Ir pirmoji vieta už 105 įskaitoje iš pasirodymas. Visi trys gražūs kėdimai. Manau, kad turiu apkelti net ir dar daugiau. Šios pirmas varžybose. Bet jam pakako tų 132,5, kad išmestų pergalę šių metų rasto kėlimo čempionate. Andrius Kristutis. Masters įskaita. Pirmasis kėlimas 110 kg. Ir puiku. Gerai, 110 kg yra. Didino svorį iki 140 kg. Ir dirbam visiems. 140 kg. Šaunu. Paliekam svorį tą patį. Modestas Truskus. Užvakar turėjęs puikias varžybas Radviliškyje, pasaulio taurė 2023, žiemės, garbinga trečiąją vietą. Ir Modestas Truckus 140 kg. Bravo, labai lengvai. Paliekam tą patį svorį. Karolis Aleksandravičius, Šilalė. 140 kg. Ruošiasi Saulius Kikas. Ir labai paprastai Karolis kelia rastą. Tiesa, Karolis dalyvauja šiandien su kojos trauma. Atkeliauja prie įrankio 145 kg. Ruošiasi Tomas Šliupas. Na, Sauliau, dirbam. Bravo, 105 įveikta. Didino svorį iki 150 kg. Tomas Šliupas
taip pat dalyvauja šiemet Lietuvos galiūnų čempionate ir jo 150 kg dabar. Labai gerai, užfiksuotas svoris. Lukas Mataitis, Radviliškis, 160 kg. Ir dirbam. Labai paprastai, viskas puiku. Taip, svoris jau paruoštas, Vytenis Pauža. Vilnius per brūkšnelį Širvintas. Na, Vyteni, dirbam. Fiksuojam. Gerai, svoris įveiktas. Paliekam tą patį svorį. Dirbam, Karolį. 150 kg. Gerai, gražu. Didinau svorį iki 152 tūkstančių. Saulius Kika, 152 tūkstančių. Ir yra. Puiku. Didinam svorį iki 155. Modestus Struskus Autunyškiai, tai šiandien dalyvauja šių metų čempionate ir jo 155 kg antrojo serijoje. Labai gerai, svoris įveiktas. Tomas Šliupas 160 kg. Ir dirbam, Tomai. Davai. Puikiai, yra. Didinam svorį iki 170 kg. 170 kg dabar. Kol kas tai yra didžiausias matytas svoris šiandien. Ir Lukai. Yra. Viskas tvarkoje. Lukui Mataičiui dar tikrai yra neriba. 170 iškeltas. Ir Andrius Kriusutis iš veteranų įskaitos. Dar kartelį pasibandys ties 120 kg. Dėmesio. Ir keliam. Yra, bravo, Andriau. Jis taip pat iškėlė 150 prieš tai, o dabar 160 trečiajame kelime jam. Ruošiasi Saulius Kikas. Ir Karolis puikiai tvarkas visų svorių. Ne, Tomas Šliupas. Tomas Šliupas, po to Modestas Struskus. Taip. O dabar Saulius Kika, 162,5 kg. Dirbam, Sauliau! Na, trūko labai nedaug, bet teks pailsėti, kiek liko laiko. Dar yra laiko, reikia tai suprasti. Saulius Kikas 10 kg pasididino žingsnį. Ir Saulius Kikas išpatruoja 162,5 kg. Dar vienas bandymas. Na, keliam. Ir Saulius Kikas, bravo, yra. Išvargti 162,5. O Tomas Šliupas bandys dabar susitvarkyti su 165. Trečiajame kelime. Tomai, dirbam. Davai.
Na, fiksuojam. Fiksuojam. Ir aš, Tomas Šliupas. 165 kg. O autoniai skaitoja Modestas Krutkus dabar eina ant pirmosios vietos šių metų čempionate. 165 kg. Ir yra Modestas Krutkus, 165 kg Open įskaitoje. Pirmoji vieta, bravo. Ir jis dabar užsisako 108. Lukas Mataitis bando dabar pagerinti prieš 2 metus pasiektą Lietuvos rekordą. 181 kg. Na, Lukai, važiuojam! Ir Lukai, 181, pagaliau, Lukas Mataitis, bravo. Lukui Mataičiui nepavyko to padaryti pernai čia Molėtose, buvo nesėkmingas kelimas, bet Lukas Mataitis pagaliau pagerina U125 įskaitos Lietuvos rekordą. Sveikinimai, Vyteni. Antroji vieta, iškelti 165 kg, Tomas Šliupas. Puikus pasirodymas šiandien, bravo. 150, po to 160 ir galė 165. Antroji vieta įskaitoje, puikiai. Šimtas 81 kg pagerintas Lietuvos rekordas Lukas Mataitis. Šaunuolis, Lukai. Gražus, puikus pasirodymas. Pagaliau. Pagerintas Lietuvos rekordas. Sveikinimai, Lukai. Ir Lukui Mataičiui taip pat atitenka SPD 100 eurų čekis. Šaunuolis, Lukai, paplokime. Iškelti 115 kg šiandien garantuoja masteriuose trečiąją vietą. Antroji vieta veteranų įskaitoje Andrius Kristutis. Iškelti 120 kg. Šaunį, pagaliau susitvarkyta buvo šiandien tai 120 kg. Ir antroji vieta. Kągi, pirmoji vieta. Masters įskaitoje. Iškelti 130 kg. Ir Čekija, ir Ispanija, ir Prancūzija.
buvo superinės varžybos, Modestas tiko trečias, o šiandien prašom Lietuvos rasto kelimo čempionate Upamiskitoje pirmoji vieta.